labas. Šiandien pristatome tau dvi šienapjovės, žoliapjovės, mulčerius. Kaip vadinsi, taip nepagadinsi. Va, pravažiuoja tegul. Ko ten ieškai? Žiūro arba balūnį nebeliko, žinai. Tai jo, daugelis tai turbūt žino apie vieną iš keturračių pritaikomų žoliapjovų, tai yra mulčeris, kuris turi savo variklį, kabinamas prie galinio kablio. Yra jo darbinis plotis metras, ten nepilnai 20 cm ir dirba plaktukėlių principų, tai atskrenda plaktukėlis ir nukerta žolytę. Ir norime taip pat šiandien supažindinti jūsų naujausių Iron Baltic produktų, tai yra krūmapjovė šienapjovė, kuri taip pat turi savo variklį, kabinama prie keturračio priekio ir turi 3 besisukančius mechanizmus su peiliukais. Gali pjauti iki gal 5 cm skersmens krūmus. Tai norime mes šitus 2 daiktus palyginti, patys įvertinti ir supažindinti jūs su jų galimybėmis darbo. Tiek mulčerį, tiek šitą krūmapjovę nuleidome iki minimalaus aukščio, kad žolę nupjautų kiek galima gražiau, lygiau ir jungimo išjungimo mygtukas. Tai jungiame, čia yra akceleratorius, pasiurbimas ir virvelę užsivedame. Šitas valdosi kiek truputį kitaip. Daiktas yra gesinimo mygtukas pritvirtinamas prie vairuotojui patogios vietos. Čia yra pasiurbimai, ten visokie bla bla bla. Rankenėlę mes jungiame, variklį jungiame su mechanizmu. Čia to daryti nereikia, tiesiog duodame gazų, jis pats pradeda suktis ir viskas. Ką, važiuojam, bandom kurti. Tai vat, kaip matome, padirbėjome, dviese viskas greitai gaunasi, pamatėme pliusus ir minusus kiekvienos su mulčeriu pjaunant, reikėjo tarpais sustoti, nes žolė nėra sausa, gana aukštoka, tai užsikiša ir girdisi, kaip variklis tiesiog verkia, tai reikia sustoti, kad jisai vėl įsisuktų į tinkamas apsukas ir kad vėl jisai efektyviai pjautų žolę. Bet matome, kaip viena žoliapjovė yra plačiau ima, kaip kita ima siauriau. O dabar pabandysime šitą žoliapjovę tiesiog užkišti ir pažiūrėti, kaip maksimaliausių greičių galima pjauti, kol jinai pradeda lėtėti ir buksuoti. Su mulčeriu tai pjojame gal 4-5 km per valandą ir priklauso nuo žolės aukščio, o šitą dabar įvertinsime patys max. Taigi, važiuojam. Šiaip tai tenai. Čia tai iš tikrųjų tai nelabai matėsi, nes čia reta žolė. Taisime tenai, kur yra tankesnė žolė ir pavyko vis tik žoliapjovę uždusinti, bet greitis buvo 25 km per valandą. Spidometras tau tiek rodė. Tai tada užduso. Tai bet
paimkime, kad ir 15 km per valandą greičiu, bet nueisime tenai ir parodysime, kaip realiai ties tokiu greičiu pjauna šitą žoliapjovį. Ne, šitas daiktas nedūksta. Jis dūksta, bet nedūsta. Savotiškai naujas experiences ir darbe man iš tikrųjų. Kas nupjaus darbe žolę? Tai yra direktorius. Tai važiavome visur ne mažiau 15 km per valandą. Tai o su mulčeriu galime tokiom sąlygom dirbti apie 5 km per valandą, nedaugiau. Žolė kokio ūgio? Kelių. Aukščiau. Grįžtam ant betono, pakalbėsim. Trumpai apibendrinant apie kiekvieną įrenginį. Kas gerai šitam? Prikabinai ant kablio, daugiau nieko nereikia. Pripylei benzų, kuri važiuoja, viskas, pasireguliavai savo aukštį, kokį tu nori važiuoja. Jis labai gerai kopijuoja keturračio trajektoriją, tai kur tu suki, jisai bėga paskui. Minusas tas, kad yra, jeigu per aukšta žolė, jisai jau pradeda buksuoti. Tai arba rinktis galingesnių variklių, arba tiesiog taip neskubinti, arba neužleisti žolės užaugti aukštesnės. Mažesnė žolė, sakykime, tokio aukščio susidoroja be jokių problemų. Apie apkrovas variklyje, ar jisai kemšasi ar ne, patys girdite. Ta prasme, girdi vairuotojas, pagal tai prisitaika ir važiavimo greitį. Mulčeriai yra kelių gamintojų iš tokių pagrindinių, tai yra Bronco, kurie žolėje mes ir bandėme. Jis yra su 14 arklių varikliu. Galingesnės gamina mūsų tiekėjai Iron Baltic Estija. Yra 18 arklių ir 18 arklių su elektriniu starteriu, kur galima valdyti tiesiog iš kabinos. Nu, iš sodinės, tai iš kabinos. Čia kabinų nebebūna. O lempas įjungtas gerai ar ne? Ai, blemba. Nu, pasodės geri akumai, tai nieko tokio. Trumpai ir aiškiai apie šitą geltoną daiktą. Nu, tiesiog nerealu. Mano akimis nerealu. Tai yra labai geras greitis. Susidoroja su labai aukšta žolė. Matėme. Uždusinome žolėje, greitis buvo apie 25 km per valandą. Buvo tankiai ir tiesiog užduso. Tai pjauna greitai, pjauna krūmelius. Valdymas yra gana paprastas, visada yra avarinis gesinimas prie pulto, prie keturračio. Kas dar patiko, kad tu matai, kur tu važiuoji ir tu matai, kur jinai pjaus. Jinai kopijuoja paviršių, be didesnių greičių, jinai šokinėja. Realus ir optimalus jos darbinis greitis yra 10-15 km per valandą. Yra gana greitai. Iš kitos pusės, kas yra nepatogu šitam daiktui, tai nepatogu tas, kad jisai kabinasi priekyje ir kabinasi prie specialaus adapterio po keturračių. Valdomas yra gervė, tai visas svoris yra ant keturračio priekio, tai silpnieji keturračiai jos nepaveš tiesiog, nes jų amortizacija yra per silpna. Sprendimas yra, kad yra amortizatorių užraktai, dėl amortizatorių užraktų galima padėti, jokių problemyčių. Variklis tiek pas vieną, tiek pas kitą gamintoją naudojamas Brix. Patikimi, aptarnavimas yra gana paprastas. Minusėlis šitam dalykui, sakyčiau, kad jeigu papuolė akmenukas, peiliuką nuskėlė. Plaktukėlį, kad įlenks, jis nieko, jis toliau dirbs. Dar kas nelabai patiko šitam įrenginyje, tai tas, kad posūkyje jisai neužpjauna labai gražiai. Reikia priprasti, reikia padirbėti. Kada mulčeris kopijuoja paskui tave visą plotą visada, šis daiktas kartais ir sumažina tą pjovimo plotą. Bet kompensuoja greitis, efektyvumas. Aišku, momentas yra kaina. Mulčeris Bronco šiandien kaina 2,480, vietoje 2,850. Turime sandėlyje.
Iron Baltic montuojama žolėpjovį, krūmapjovį, kaina 3,980. Skirtumas yra, bet skirtumas ir tarp daiktų yra. Tai yra paprastas vertinimas. Arba tu nori pjauti greitai, arba tu turi laiko ir gali pasimėgauti lėčiau. O būna laikikliai skarbonkiai ant keturračio. Ai, tai būna. Normal, standartiniai 200 gramų stikliniai skarbonkiai, jie įdedami. Gali ant vairo, gali ir keleivio vietoje. Be abejo, Mototop ne tik parduoda motociklus, keturračius, bet ir aksesuarus. Prie keturračių taip pat atliekame ir tų visų aksesuarų servizą, remontą, aptarnavimą ir taip pat atsarginiais dalys jiems visiems pas mus. Taigi, mototop.lt. Viskas, einu kvies bernus, tegul eina pjautą žolę, biški šiandien jau persipjauviau šios. O tai palauk, iš kur tu čia tiek daug visko žinai apie tą žoliapjovės? Ai, tai aš iš kaimo augęs, kaime žolę pradėjęs pjauti, vartyti šienus. Ir su pirmi krešai su motociklu buvo gal 13 metų. Nu, rankose benzinas įmirkęs, žemės irgi. Buvo po nagėse buvę daug. Tai ir įdomu viskas ir matai, kaip viskas turi veikti ir kaip turi daryti. Žinai. Supratau. Ne ant asfalto gimęs, ne ant asfalto, ne ant betono, žinai, ne prie daugiabučių. Užskaitom tada.